Dėl šuns sudraskyto kūdikio Šilutėje belangė gresia Dobermano šeimininkui, kuris yra ir kūdikio tėvas. Baigė iki teisminį tyrimą prokurorai bylą nagrinėti perdavė Šilutės apylinkės teismui. Šilutiški prokurorai kaltina dėl neatsargumo atėmus gyvybę mažyliui. Prokurorai įtaria, kad šuo kūdikį puolė, mat buvo neprižiūrėtas, laikomas apkežusiame voljere, o tėvas nesiėmė jokių veiksmų, kad išvengtų nelaimės. Skaudi nelaimė Šilutėje įvyko kovo pabaigoje. Pas kaimynę užsukę tėvai kūdikį vežimėlėje paliko prie šuns voljero. Šis galimai verkti pradėjusi mažylį išsitraukė iš vežimėlio, tąsė po kiemą ir mirtinai sukandžiojo. Nustatyta, kad kūdikis mirė nuo daugybinių kastinių žaizdų, nukraujavus. Kūdikio tėvas tragiškos nelaimės dieną buvo neblaivus. Policijoje jam nustatyta 2,36 promilės girtumas. Motina buvo blaivi. Dėl šuns nepriežiūros mirtinai sukandžioto vaiko tėvui gresia kalėjimas iki 8 metų.